Netgi jeigu tu ten turi super aukštą IQ ir su emociniu intelektu viskas tau tvarko yra. Kiek reikia daug sėkmės, kad tu nesiparintum, va, taip negražiai pasakiau, bet žinai, tau ne tik sunkus darbas, okei, sunkus darbas, visi sunkiai dirba, supranti, visi sunkiai dirba. Nuo valytojas iki podcasterių, vedėjų, humoristų, muzikantų, ten aitišnių, visi sunkiai dirba. Ir vis tiek reikia sėkmės ir vis tiek reikia dirbinti su tais debilais visais. Labai sunku, tai yra kančia, žinai. Mes čia juokavėm ir mums šiaip visai pasisekė dar, žinai, gyvenime, kad sąlyginai bet ką galim daryti ir gan laisvai gyventi, žinai. Čia aš kalbu apie tave ir mane, žinai. Bet daug... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.